Sveiki, Robloxeriai. Šiandien pulsim 51 teritoriją. Nu va, žiūrėkit, kas šiandien daras. Jau dikamui, mes jau čia, viskas jau atkeliavom. Dabar tik tai, ko reikės žmonių daugiau. Tai va, žiūrėkit, jau du čianai prieja. Dar čianai keli ateis. Kas čia daras? Jūs turit ginklą? Jūs pasiruošę bent jau? Aišku, kad neturit čia. Reik pačiam viską pirktis, aišku. Čianai buvo keli ginklai. O čia ne tik ginklai, čia daugiau dalykų. Už 3500, kiek aš turiu? Kaip suprasti, negalim pirkti. Tai kur man daiktai, kur mano pinigai, kas čia daras? O, wow, šitą bėgimą galim nusipirkti. Tai aišku, 199 robuksai, kodėlgi ne. Kaip dabar pinigų nusipirkti? Ai va, kaip. O, wow, ai va, 75, nu neblagai. Ar dabar aš jau įperku šitą ginklą? Viskas, aš pasiruošęs, galim bėgti. Bėgam, ką šitas? Žmogau, ką jis čia laikė rankai ką tik? Ai, palaukit, kas čia daras, kodėl uždarė šitą? Nes būtų, mes tiesiog peršakt galim, nu ir ką jis mums padarysit? Mes turim ginklų! Mirk, ne, iššaudė visus šianai. Ginklas, ką jis čia neveikia visiškai, kas čia daras? Mirk, ne, o dieve, padėkit. Kur mano, nesupratau, kur mano šautuvas? Kas čia buvo, kodėl, kas per nesąmonę, už tūkstantį dabar. Tai ką jūs norite, kad aš daryčiau? Man čia nieko negalim net nusipirkti. Geriausia investicija, nuo 10 tūkstančio. Nu ir kas dabar, dabar aš bus nestabdomas, va, 3500, dabar šitą dar, jie tokie myrė, aš jums sakau. C raidį galim paspausti, arba šitaip tiesiog galim eiti. Kaip čia dabar stotis? Nagi, žmogau, judinkis, ką man dabar daryt? Stokit, žmogau, ai va, kaip, nu gerai. Pulkit juos, šaudikit, va, žiūrėkit, myrė, myr, kas čia dar skaudėl? Ne žudyk, aš tiek mokėjau pinigų. Čia tiek daug reikia išleist. Man dar lyka 6 tūkstančiai. Kaip ten iš vis įeit reikia? 2 tūkstančius kainuoja, eik tu savo, ir šitas už tūkstantį. Įleiskit mane ten kažkas. Kaip su šito, reik čia į dangų šaudyt, kad pataikyt. Mirk. O ne, kažkas dar ten iš mane šauda. Kaip jie tiek žalos daro? Nu super. Čia neįmanomas žaidimas. Kiek čia pinigų reikia išleisti? Tiesiog bėkit ir viskas bus gerai. Tikėkit manim, jūs nemirsit, jūs tiesiog prabėgsit. Čia visi myra ką tik. Kas čia daras? Ne, tiek daug. Praleiskit mane. O gerai, aš čia. Aš jau tenai, man tik reik dabar nubėgt. Kas čia per vieta, čia nieko nėra. Man pavyko, nieks manęs dabar nesustabdys. Nebent šitas žmogus, ne, tu manęs nematai. Aš viens iš jūsų, viskas gerai. Nekreipkit dėmesį į ateivę man ant galvas. Šiaip man pavyko, aš čianai. Kaip eiti vidų? Daužyk duris. Nepavyksta čia nieko padaryt. Apibėgti pabandys, palaukit, čia aš mačiau žmogų, čia kažkas atsirado. Ten kažkas vidų yra, kaip patekti vidų? Ar jie ten atsiranda? O, wow, čia žemyn galim nušokti. Gerai, ar yra čia kažkas buvę anksčiau? Turbūt, kad ne. Čia visiškai nieko nesimato, kur man eit. Aš po jais, jie man nieko nepadarys. Nu va, galim čia kažką gerą atrasti, nes aš vaikštau šiandien pa apačią, nieko nesimato. Turi kažkas būt. Eik savo, čia pasiklys, tai paprasta. O, kažkas čia, kažkoks tunelis, gerai, prabėgam. Kur aš dabar? Galim čia nušok žemyn, palaukit, aš čia matau kažką. Krysk, ar man dabar rimtai daužyti reiks? Taip, va, na va, kažkaip neveikia niekas, kaip man ten nukryžt žemyn? Ne, aš nebenoriu to daryti, aš turiu grįžti atgal, man čia neįmanom nieko daryti. Tai praleiskim šitą vietą, nepraleiskim. Ne, o, sveikas, kai šia dara? Kaip jūs visi čia atsiradat? Pasitrauk, stumtas dar, aš bandau išeiti, nėra ką veikti net. Ne, noriu aš ten būti, leiskit man kažkur. O, vau, dar žemiau. Ar aš jau jūs slaptoj bazėj? Ar čia manęs niekas nebepamatys? Eik, tu savo, čia dar žemiau galit nait, kas čia per vietas? Ką jie čia padarė? Nu, aš jau čia. Kiek šitas tunelis tesis? Čia vis žemiau galit eit, aš jau čia. Aš jau bazėj. Duokit man rečiausią daiktą. O ne, aš vėl čia naitėjau. O čia vėl galim žiūrėkit krysti dar žemiau. O taip, pagaliau. Čia liftas dar yra. Kas čia per vietas? Galim čia kažką pasimt? Aš turiu išgelbėt ateivius, aš čia tam ir atėjau. Jeigu man nepavyks. Ja, manim visi bus nusivylę. Gerai, žiūrėkit, kai čia kietai viskas atrodo. Čia viskas po žemė. Čia turi būt dar daugiau daiktų. Viskas radau. Čia, eik tu savo, kokias čia vietas. Čia pats geriausias žaidimas. Pasižiūrėkit į šitą vietą. Na, aišku, čia tik vien tik dėžis. O, žiūrėk, turim mygtuką. Veik. Nieką negalim daryti čia su juo net.
Gerai, tiesiog bėgam į viršą. Man tai nepatinka, aš nenoriu vėl nubėgti patį viršų, kur mane sušaudys. E raidė. Kas čia buvo iš vis? Ką ta E raidė daro? Nieka. Aš jau čia. Durys neatsidaro. Čia niekas neveikia, čia nieko nėra. Visiškai... Ai, na. Išdaužė stiklą kažkas. Čia galim kažkur eiti? Ar čia irgi beviltiškas kambarys? Čia rimtai nieko nesimato. Na ir gerai, na ir gerai. Tiesiog palikim. Kas toliau rodi, kad man ateivis? Aš čia atėjau ateivio, o ne kažkokių daiktų parinkt. Ir kur visi kiti žmonės? Kodėl jūs mane vieną čionai nusintit? Aš vienintelis, kuris atėjo čionai ateivį išgelbėt. Arba aš tiesiog idiotas ir nušokau į žemiausią vietą, kur nieko nėra. Negali būt. O, žiūrėkit, ką dabar radau. Kas čia per bazę? Jeigu rimtai realybėje taip atrodytų 51 teritorija, būtų neblogai, nuvaryčiau tenai iškart. Nubėgtume, pasižiūrėtume taip pat kaip dabar. Visą laiką reikšytų tiesiog bėgot. Kas čia, čia peilis? Čia kalinio peilis? Iš kur tokie čia nai atsirado? Veik. Kodėl niekas neveikia šitam žaidime? Durs neatsidaro, liftis neveikia, aš čia spaudinėja raidę be reikalą. Suprašiau, jei kažkas veiktų, bet dabar... Va, atėjau ateiviu. Mane apgavo. Sakė, bus šiandien kažkas, nieko nėra. O pavyzdžiui, žiūrėkit, kas čia šviečia. Nu, kažkas įspūdinga. Ne, čia tiesiog, aš čia jau buvau. Raidė, plašinai nebuvau. Kas ten žemai vaikšta? Ką tu darai, žmogau? Ką jis daro? Ne. O ne, ką jis padarė. Dabar aš turėsiu leistis pasitenai. Jeigu jis mane dabar sušaudys. Ne, gali būti, jisgi ne, jisgi mano komandai, taip. Ne, jis ne mano komandai. Ne, į viršų greičiau. O ne, dabar blogai gali būti, dabar labai blogai gali būti. Mygtuką greičiau reiks spausti. Kur aš nušokau čia dabar gerai, greičiau viršų. Ne, bėgam greičiau, aš nenoriu ten būti. Jie ne iš mano komandos. Aš šitas žmogus, nenoriu, aš ten galėti, aš tiesiog bėgu bet kur. Aš čia jau buvau, čia nesąmonė. Gerai, palauk, reikia dabar bėgti šitą pusę, čia dar kažkas buvo. Kas čia per mygtukas? Ai, čia ateivi kažkie daiktai. Bet čia nai kalinė peilis. Ar ateivi vadinami kaliniai šitam žaidime? Jau girdžiu, kaip šaudas kažkas tenai. Kažkas čia nai rimtai šaudas. Ne, ai, čia tas liftas, kuris neveikia. Kas čia per žaidimas? Vadina zombių istorijas. Žaisti. 51 teritorija. Viskas, čia ir einam. Gerai, koks skirtumas? Čia jau kiti žmonės manęs laukia labai gerai. Nu, jau prisijungiam, nu kas čia daras? Leiskit man judėti. Kas čia per ginklai? Ar čia tiesiog reikės šaudyti zombis? Nes taip žaidimas vadinas? Jeigu taip, nesąmonė. 51 teritorijai tik zombiai bus. Pilotas, atkeliavome 51 teritoriją. O mes jau pasiruošę, šita labai pasiruošęs. Jau nusiteikus šaudyti. Gerai, bėgam. Bėgam kažkur. Negalim pa... O, gerai. Subgustas tikrai taip prenumeruok šitą kanalą. Net šitą žmogus jums siūlo tai padaryti. Aš sutinku su ją. Kaip mum dabar eiti į vidų? Ai, tai sakau, čia rimtai reikia zombis tiesiog šaudyti. Čia net ne zombiai. Čia net ne zombiai, jums čia panašu į zombis. Man ne. Aš galvoju, kad čia kažkas atsidarys, mes keliausim žemyn tenai. O, žiūrėkit, kas čia nai. Kažkas iššoka tenai, nors liepia nešokt ką tik. Aš su tavim, žmogau, aš su tavim. Pala, virvė nukryta ką tik. Ai, nu, kur mes? Čia tik žemės. Ar dar čia kažkas turėtų atsidaryti? Kažkas ten jau apačioje atsirado? Kas ten daras? Ką jis ten darat? Ai, mes ant lifto stovim gerai. Kodėl visos durs čia užrakintas? Tai yra uždarytas. Viskas čia uždaryta. Čia nieko negalime. Tik nušokam žemyn iškart vėl dar vienas duris. Tiesiog atidarykitės ir viskas. O, wow, jie jau čia nai pasiruošė. Gerai, mirk, mirk. Lenda dar čia nai prie manęs. Dar vienas duris, tu nebejuokauk. Va, mirkit. Ai, nu tai viskas gerai. Aš čianai. Tai čia dar daugiau. Ne. Taip, dvi durys. Šitas, kuris užrakintas. Čia yra durys. Čia trys durys. Šitą atidarykim. Nežinau, va, už šitą daugiausiai ir prabalsavo. Na, kas čia vyksta? Ai, mes susprogdinom ir nieko mum nebuvo. Nu, tai viskas gerai. O, Nikas. Ai, dabar reikia kitus žmonės, kuriem pavyko išgyvens rast. Tai kuriai, čia niekur negalim eiti, kaip nervin. Įsivaizduojat, man pavyko surasti 51 teritorijos žaidimą, kuris panašus į iškilavimą. Na, aš turėčiau štikrą atskirą video apie tai padaryti, bet jeigu aš jau čia neatsiradau, tai koks skirtumas tada. Keliaujam. O taip, žiūrėkit, tik aš galiu sėdėti ant pačio kraštą. O, wow, mokyklos kuriai. Šitą žaidimą sukūrė tie patys žmonės, kurie sukūrė žaidimą mokykla. Ką? Jo, labai gerai, nes mokyklos žaidimas labai geras buvo. O aš visą laiką laukiau, kada išeis mokyklos antra dalis. Tai čia ta antra dalis turbūt. Gerai, atkeliavom jau kažkur. Nu, mes jau dykumoj. Ir šitas žmogus mus atvežė.
Kodėl jis toks aukštas? Aišku, spėjau ir žibintuvėlį nusipirkt, nes jau aišku, kad jie prireiks. Apsidaryk ir rask raktą, kad duris atidaryt. Raktą rast. Ai, jau kažkas atrado raktą. Na gerai, nebesvarbu, mes jau viduj. Jau jie žino, ką dar. Liepia, šok žemyn. O, wow. Kur aš šiandien nuėjau? Ai, na, čia nereikia eiti. Gerai. Duris. Kas galėjo pagalvoti, kodėl čia spina? Šitas užrakintas. Kodėl? Važinės, kad yra kažkas čianai, su kuo galėtume atidaryti duris. Nu, man irgi taip atrodo. Arba galėtų užbaigti taip žaidimą. Tik pradeda duris užrakintas, nebėra jokia kita būda įeit. Ir baigės. Pala, kažkas jau, jie jau atidarė duris? Nu, wow. Nei nepranešė nieko, arba aš tiesiog nepaskaičiau. O greičiau, kliūtis kažkas čia atsargiai reikia. Gerai, eikite dešinę. Nes jeigu eisit tik kairį, tai ten nieko nebus. Ar jie tiesiog šiaip sau taip pasakė, kad mes ten neitume? Kas čia per žmonės? Kur jie nuėjo? Kažkie agentai praėjo priešais mus. Ai, nu tik pasislėpkit. Liepia nueit prie durų, prie kurių jie nuėjo. Kaip jie taip greit spėjo uždaryti jas? Kas čia per garsai? Ką čia jau daro? Čia jau prie kompiuterio kažką daro. Kad jie net neveikia. Ar kodas čia? O taip, 2, 3, 8, 5. Šitas kambarys per tamsus. Nesiaudinkit, ir žibintuvėlę. Arba gerai, kažkas šviesas jungia. Ar čia agentai iš anksčiau? Ką? Mes nieko negirdėjom, tipo. Ar kažkas tai girdi? Bėk. Kur bėgt? Kas čia dar? Kas čia ateina? Nesupratau. Kas čia daras? Čia? Čia nai kažkas? Daryk duris? Ne, neatsidara. Žmogau, nedaryk nesąmonių, mes mirsim. Čia rimtai tokia nesąmonė, kur mum bėgt? Aš dėjau, kad jis neatėjo atgal pas mus. Galim lypti viršų. Taip, neradau, neik tenai. Palauk, gal mum rimtai dabar bėgti kairę? Kas tai buvo? Negalim eiti atgal, čia aš net nespėjau skaityti, žiūrėk, kaip jie greit viską keičia. Gerai, turi atsuktuvą, kažkas atsuktuvą turi. Mum reik dabar pro ventiliaciją keliaut. Kur čia? Ai, čia nai. Gerai, einam žmogu, aš neįsivaizduoju kažką tik nutika, nes aš nespėjau net skaityti. Kai kietai, čia jie slepia informaciją. Gerai, kol mes čia abu kalbėjom, aš išgirdau ką tik kažkas garsus. Kas čia buvo? Kas čia per garsai? Aš vis dar jis girdžiu, kas čia girdis? Kas čia daras? Bėgam žemyn. Jo, durs atsidarė. Visi keliaukit žemyn. Gerai, nerėkauk. Nesupratau. Pirma dalis. Kas per pirmą dalis tik tiek? Aš jumis nusivylęs. Kiek čia? 5 minutės? Gerai, koks skirtumas, bent jau kažkiek padarė. Šiaip čia viskas labai kietai atrodo, tik tai ilgesnį istoriją pirmą padarykit, paskui paleiskit žaidimą. Kažkas čia prisijungė su labai kieta maikė, jūs tik pasižiūrėkit, ką jis čia apsirengęs. Sustok, žmogau. Ir kelnis, ir maikė labai geras, ir spėkit, kur jūs jas galit nusipirkt. Nu ar da prašme, mano Roblox grupės parduotuvės, ten galit maikę nusipirkt, būtų labai kietai. Ir atrodysit kaip šitas žmogus. Tik aišku, kaukės negausit. Ai, nu, antra dalis bus išleista spalio pirmą dieną. Gerai, spalio pirmą dieną buvo vakar. Jie neatnaujina, nukėlė atnaujinimą. Dabar čia šitas žaidimas tik 5 minučių. Jeigu antra dalis tiek pat laiko užtruks, kol kas visiškai neaiški istorija. Mes tiesiog atkeliavom, pamatėm, ai, nu, rimtai, pamatėm ateivį, pagaliau. Gerai, šiaip labai kietai buvo šitie 3 žaidimai. Tai va, ačiū, kad žiūrėt. Nežinau, ką dar jums pasakyt, nepulkit 51 teritorijas, bloga idėja. Užprenumeruokit šitą kanalą, jeigu norit, būtų labai gerai, paspauskit patinka, jeigu patinka šitas video, ir ate.